priimta keletą tokių reikalingų sprendimų, kurie kasdien žmonės tuos klausimus kelia ir mes patys atskirais atvejais juos patiriam. Tai yra prekių taisymo reikalai. Ne pirmą kartą yra tas klausimas svarstomas, bet dar iš tikrųjų žmonės mato, kad labai daug prekių neišeina taisyti, kadangi neorganizuota taisymo sistema, remonto sistema, atsarginių dalių tiekimo sistema, unifikavimo sistema. Tai visa tai yra atkreiptas dėmesys, kad pramonė, gamintojai turi tą organizuoti ir valstybės narės turi greičiau visą tai daryti, kad mes mažiau išmestumėm gerų dalykų, mažiau išmestumėm gaminių, kuriuos dėl vieno kito varžtelio atskirais atvejais, supaprastintai kalbant, išmetam tūkstančius kainuojančius gaminius, kurie gali dar ne vienus metus mums tarnauti. Todėl tikrai manau, kad labai svarbu ir palaikau tokį dokumentą ir tokią kryptį, kad mes tikrai galim kur kas daugiau turėti naudos, organizuodami gerą servisą, gerą aptarnavimą ir geras paslaugas žmonėms. Na ir buvo dar kalbama apie tai, kad tikrai turbūt kiekvienas pastebim, pirkdami tuos pačius gaminius ar buitinius prietaisus ar kitus, pakankamai daug įvairios pakuotės būna ir, kaip žinia, labai daug tos pakuotės yra neperdirbimo, o išmetama. Tai vėlgi žaliavos, kurias reikia gaminti, tiek, sakykime, plastikas, tiek popierius, tiek metalas, tiek medis, kurie panaudojami pakuotėse ir paskui išmetami į tam tikras, sakykime, vietas ir vėl kaupėsi atliekos ir visa kita. Tai vėlgi buvo svarstoma ir buvo sutarta, kad reikia šituo klausimu daugiau dirbti ir pakuotės galimai gražinti į rinką ir to, ko negalima gražinti į rinką, tai paversti žaliavomis ir vėl jas perdirbti ir vėl panaudoti ar tai pakavimo medžiagoje, ar tai gaminant kitus gaminius.